Kai planavau ekspediciją Tikslas Amerika 2021, ieškoti lietuviško paveldo vakarų JAV, tai galvojau, kad Los Andželui pakaks 2 dienų. Bet kai užmezgiau ryšį su Los Andželo lietuviais, vienas po kito jie pradėjo siųsti informaciją apie vis naujas ir naujas su Lietuva susijusias vietas Los Andželė. Ir supratau, kad 2 dienų neužteks, padidinau iki 3, galiausiai iki 4 ir dar galėjo būti tikrai daugiau to laiko. Nes Los Andželas yra pagrindinis lietuvių telkinys į vakarus nuo Čikagos, ir nors jie ten kūrėsi daugiausiai po antro pasaulinio karo, tai tie dipukai pasitraukė nuo sovietinės okupacijos ir genocido, bet jie tikrai spėjo sukurti labai daug įspūdingo lietuviško. Lietuviškos parapijos ar lietuviškos bažnyčios Amerikoje, na tai nėra tik bažnyčia, tai kartu ir lietuviška erdvė pasaulietiniai veiklai, šokiams, skautams, įvairioms organizacijoms, lietuviškoms mokykloms. Bet vis dėlto net ir tuo Amerikos masteliu Los Andželo lietuvių parapija nustebino iš tos pusės, kad na, pati bažnyčia yra tik maža dalis visos tos teritorijos. Yra daugybė paminklų. Lietuviškas kryžius, kovo 11 Lietuvos nepriklausomybei, daugybė menininko Dabruko freskų Lietuvos tematika. Taip pat paminklas lietuvių imigrantams į Los Andželą, kuris atspindi trys jų gyvenimo periodai, tų atvykusių po antro pasaulinio karo, tai yra Lietuva, yra ir vidurį tremtis, tai tos visos dipukų stovyklos Vokietijoje, kurie praleido kelis metus, bandydami testą lietuvišką gyvenimą, ir galiausiai Amerika, kur su tautiniais rūbais pasitinka tą amerikietišką realį. Taip pat į Tikslas Amerika LT žemėlapį įtraukim Bernardo Brazdžionio ir išeivijos menininkų kiemelį Los Andželo lietuvių parapijoje. Ir kas įdomiausia, kad jį sukūrė dabartiniai imigrantai iš Lietuvos, vadinamieji trečiabangiai. Esame įpratę, kad daugelį lietuviškų JAV vietų sukūrė arba tie, kur atvyko dar prieš pirmą pasaulinį karą, arba dipukai pasitraukė nuo sovietų okupacijos, kurie save visada laikė tremtiniais, ir jiems buvo labai svarbu susikurti tokį gabalėlį Lietuvos ten Amerikoje. Bet trečiabangiai dažniausiai geriausiu atveju saugo tai, ką sukūrė ankstesnės imigrantų į Ameriką iš Lietuvos kartos. Bet malonu matyti, kad vis daugiau ir daugiau jų persisėmė tą idėją, kad man reikia kažką palikti po savęs, reikia ir mums sukurti kažką lietuviško. Viena stipriausių pasaulio vietų, kur tai vyko, yra Los Andželas, kur trečiabangiai, tarp jų Justina Brazdžionis, pati nutekėjusi Brazdžionių šeimą, nusprendė pastatyti ne tiesiog paminklą Bernardui Brazdžioniui, bet visiems išeivijos menininkams kartu tokį kiemelį, kur vyktų lietuviški renginiai. Ir tai padarė, realizavo. Kadangi pats Bernardas Brazdžionis daug metų gyveno Los Andželė ir lankėsi mišiuose Švento Kazimiero parapijoje kiekvieną sekmadienį, tai labai žinomas kultūros atstovas. Ir jo netekus parapija tarsi prarado tokį kertinį kultūrinį akmenį, ant kurios stovėjo visa kultūra ir išeivijos poezija. Po daug metų, kada atvykau čia prieš jau 15-16 metų, teko susipažinti su daugybė lietuvių, bet keli, Amandas Ragauskas ir Sigitas Šniras dailininkas, mes kažkaip susijom į tokį vadinamą Just Milling Around teatrą ir sugalvojom, kad vis dėlto trūksta kažkokios dar papildomai kultūrinės erdvės. O kas tai galėtų būti, ilgai svarstėm, tačiau įvyko toks netikėtas dalykas. Pas Sigitą Šnirą, dailininką, atvyko jo kolega Gintaris Česiūnas, skulptorius. Besisvečiuodamas Los Andželė, turėdamas laiko, atradęs gražų akmenį, sako, žinai, Sigitai, aš pabandysiu kažką tokio išskaptuoti iš to akmens. Ir taip gimė idėja, kad reikėtų įamžinti kažkokį žinomą žmogų, kuris gyveno čia, būtent Los Andželė. Tai taip gimė, kad Bernardas Brazdžionis būtų idealus pretendentas tam, susisiekė su šeimos atstovais, menininkai, su visu palaiminimu, pradėjo vykdyti projektą. Reikėjo galvoti, kur tą galvą padėti. Tada gimė projektas, kad mums reikia atrasti erdvę. Norėjos, kad tai būtų šitam telkiny būtent, ne kažkur prie vandenyno ar kalnuose, pasitarę su dabartiniu klebonu, Tomu Karanausku, apie visas erdves, atradom štai šį tokį kampą. Čia buvo apleista daug metų, kaip ir nelabai naudojama erdvė. Taip išprojektavę, išpaišę, pristatėm šią idėją plačiai lietuvių bendruomeniai, visuomeniai, ką mūsų teatras norėtų čia įgyvendinti. Ir gaudami palaikymą didžiosios dalies lietuvių, palaikymą iš pačio klebono ir gavę šiokį tokį finansavimą pradžiai, mes įgyvendinom
tokį vat projektą ir įkūrėm Bernardo Brazdžionio vardo išeivijos menininkų kiemelį. Tai buvo 2012 metais. Ankstesnėse Tikslas Amerika ekspedicijose dažnai susidurdome su tokia situacija, kad atvykstame į kokį miestą ir mums sako, pabūkite dar ir savaitgalį, bus mūsų šventė, o to padaryti be abejo negalime, nes mūsų tvarkaraštis suplanuotas net ne valandų, o pusvalandžių tikslumu. Tačiau smagu, kad šį kartą galėjome pabūti Los Andželo lietuvių dienose, tokioje didelėje šventėje, kurios išties rengdami pandemijos metu organizatoriai dalyvių skaičiaus žinoti negalėjo ir būkštavo, kad galbūt susirinks tik kokie 500 žmonių, tačiau iš tiesų tautiečių buvo tūkstančiai ir tai pranoko tiek mūsų, tiek organizatorių lūkesčius. Šventė buvo išties labai marga ir didelė ir nuolat galima buvo girdėti lietuvišką muziką, matyti besisukančius lietuvių šokėjus, be abejo ragauti lietuviškų patiekalų, cepelinų, kugelio ir viso kito. Ir mes patys praleidome keletą valandų stovėdami Lietuvos konsulato Los Andžele stende, kur galėjome susitikti su gabalėlį Lietuvos gerbėjais, kurių išties, be abejo, kaip ir pačiame Los Andžele, bendruomenė tikrai marga. Priejo daug žmonių, kurie mus pažinojo iš Tikslas Amerika projekto, bet be abejo ir buvo ir kitų projektų. Tai išties buvo smagu susimatyti su lietuviais, kurie yra ir gyvena Los Andžele. Ir lietuvių dienos mums paliko labai gražų įspūdį. Vienas įspūdingiausių vietų, kurią žymim Tikslas Amerika LT lietuviško paveldo žemėlapį, yra Amerikos lietuvių stovyklos. Tai tos lietuviškos erdvės, kurias daugiausiai dipukai pokario imigrantai sukūrė savo vaikams, kad galėtų bent kelias vasaros savaitės pasinerti tokią lietuvišką atmosferą, kur visi kalba lietuviškai, tiek auklėtojai, tiek vaikai, galbūt sudaro net lietuviškas šeimas, daug šeimų ten susidarė. Ir visai eilė tokių stovyklų įkurta ir paskutinė, kurią mes aplankėm, buvo būtent Rambino stovykla Los Andžele. Ir kaip įprasta, atvykę į tokią stovyklą, į žemėlapį įtraukim ne tik ją vieną kaip objektą. Ten randam ir kitų įspūdingų vietų, pavyzdžiui, kryžius, kurio parašyta, kad na, simboliškai yra tarsi pastatytas už visus tos kryžius, kurios sovietai buvo nugriovę Lietuvoje. Jis pastatytas 1972 metais, dar gilios sovietų okupacijos laikais. Tradicinis lietuviškas kryžius, pusiau saulė, pusiau lietuviškas, pusiau pagoniškas, dedikuotas Romui Kalantai, kuris tada susidegino prieš to vietus. Kaip pasakojo Nida Varekojienė, mus nuvežus į Rambyną, kuri yra vakarų JAF lietuvių skautų vadovė, tai lietuvių skautai yra atskira organizacija nuo JAF skautų. Ir tie JAF skautai orientuoti į gamtą labiau. Ir lietuvių skautai irgi visą tai turi, tą įprastą skautišką veiklą. Bet šalia to gerbė lietuvių tradicijas, lietuviškos dainos, lietuvių kalba, pagarba partizanams ir visa kita, tai skiepijama vaikams. Mes labai norim, kad mūsų skautai, ypatingai jaunimas, išmoktų istoriją, ypatingai būdami išeivijos lietuviai. Daug mūsų paminklų tai buvo nepriklausomybės laikais prisiminimais. Buvo labai vaikams įdomu turėti posėdžius arba įvertinti tiems, kur gal buvo knygnešiai ar tremtiniai ir prisiminti lietuvišką istoriją. Tai dėl to mes labai vertinam visus tokius čianais mūsų skautų stovyklose. Čianais nuo pradžios Los Angeles skautų veiklos daug yra jau mirusių ir mes norėjom tokį paminklą jiems įsigyti. Tai buvo Vyčių projektas prieš daugelį metų prisiminimui kiekvienam skautui Vyčiui, kur yra dalyvavęs čia mūsų stovyklavietėje arba kaip viršininkas, ar buvo pats skautas ir jau miręs. Tai kiekvienas skautas Vytis, kur čianais Los Angeles skautų veikloje dirbo arba buvo narys. Tai čia turi stulpą paminklę. Čianais, tai dabar tyku ramu, bet čianais kaip mažas miestelis. Visi juda, kruta, dirba skautiškus darbus. Mūsų stovyklos gali būti nuo vienos savaitės, 10 dienų ar 2 savaitės, jau daug metų 2 savaičių stovyklą. Čianais galima matyti virš 200 skautų kartais per didysius savaitgalius. Mes turim nemažai jaunesniųjų ir vyresniųjų, visi atvažiuoja pastovyklauti. Mes turim programą, skautišką programą. Vaikai atsikelia, turim vėlyvų pakėlimus, tada dirba skautamokslį arba programas, patyrimus
einam iškilauti. Ir mes ir turim rock climbing čia nais netoli yra, kur galima lipti į akmenis. Tai be sustojimo vaikai turi programėlės atlikti ir dirbame skautiškus darbus. Ir baigiame su lauža, dainuojam. Mes turim nemažai skautų svečių, kurią mes esam čia nais pakvietę iš Lietuvos arba iš kitų rajonų. Ir jie sako, kad mūsų Los Angeles skautai ypatingai laiko senesnės tradicinės skautiškas dainas. Mano vaikai irgi augė, gimė, pradėjo lankyti mokyklėlę, skautus stovyklas, sueigas ir tikiu, kad jie tęs visą skautų veiklą į galą ir dar sekančiom generacijom. Tikiu, taip ir bus. Gabalėlį Lietuvos išsibarstę po visą Los Andželą. Nors mes tikrai nežymime į enciklopediją visų vietų, kurios bent kiek su lietuviai susijusios, mes turime tam labai aiškius kriterijus, tačiau atitinkančias kriterijus vietas Los Andželė tikrai sužymėjome. Na ir iš tikrųjų jų buvo labai įvairių. Forest Lawn kapinėse, tose pačiose didingose kapinėse, kur guli ir Michaelas Jacksonas, ir Humphrey Bogartas, guli ir viena žymiausių lietuvių architektų Jungtinėse valstijose Jonas Mulokas. Greta jo guli kitų tautiečių, kurių kapai labai gražiai apipavidalinti Bernardo Brazdžionio epitafijomis ir tas eiles skaityti tikrai būdavo labai malonu. Lietuvių paveldo daugiau esama net ir Kalifornijos universitete, kur lietuviai studentai padovanojo universitetui ir jo kieme stovi Marijai Gimbutinei skirta statula. Taip pat ir azijiečių rajone yra paminklas Čijūnei Sugiharai, tai yra žmogui, kuris išties Kaune gyveno, dirbo ir labai daug prisidėjo prie žydų gelbėjimo antrojo pasaulinio karo metais. Kauno vėliavą matėme irgi ne kartą. Kaunas yra vadinamasis Sister City, broliškasis miestas Los Andželui. Tad galima pamatyti ir kiek atstumo yra nuo Los Andželo iki Kauno ir išvysti jo vėliavą su stumbru. Tokiuose dideliuose lietuvių bendruomenėse kaip Los Andželas dažnai būna, kad net patys lietuviai nežino visų lietuviškų vietų. Tai viena tokia situacija buvo su lietuvių tautiniais namais, kai kurių lietuvių klausdavo, kas ten dabar yra, ir jie sako, kaip jiem ten nebeveikia liktai jau. Na, bet man davė kontaktus Aloyzo Pečiulio, pirmininko tų lietuvių namų, ir jis sako, kad čia viskas veikia, pasitiksiu su visą valdybą tų lietuvių namų, aš paorganizuosiu. Ir tikrai nuvažiavom į tos lietuvių namus ir visa valdyba mus pasitiko. Ir pastatas veikia, yra tokia lietuviška salė. Kai atvyko po karo pabėgėliai iš Lietuvos, lietuviai, tie, kurie atvyko į Kaliforniją, apsigyveno daugumoje aplink mūsų parapiją. Parapija jau buvo, sakyčiau, kokiais 54 metais įsisteigė Lietuvių tautinės sąjungos skyrus Los Andželiai. Ir prasidėjo mintys, kalbos, kad mes turim turėti kažkokias patalpas, nes turim tik parapiją, parapijoje valdo klebonas. Ir taip jie pradėjo kalbėti ir 56 metais visuotinis susirinkimas tautininkų įpareigojo valdybą Los Andželės skyrių, kad ieškotų patalpų, kad pradėtų daugiau gilintis apie galimybes įsteigti nuosavus namus. Sunkiai tas ėjo, buvo apie 10 ar panašiai indėlininkų, kurie įnešė po $100, bet kadangi 57 metais įvyko kažkoks tai dalykas Los Andželei, kad parapija tapo nelietuvių, o buvo pervesta vyskupijai, buvo didelis sujudimas, kad prarandam kaip ir patalpas, kur lietuviai gali rinktis. Ir tada tas įvykis paskatino daugiau lietuvių dėti pinigus, tapti nariais būsimų tautinių namų. Ir tas vyko gana ilgai, kol palaipsniui buvo sukaupta tiek ir tiek indėlių, vėliau buvo rengiami renginiai visokiausi, piknikai ar kiti, kur tautinių namų fondas buvo įsteigtas, kur vis augo ir augo vis į tokią lygį, kur galimybė jau darosi realistiškesnė, kad galima bus kada nors įsigyti tautinius namus. Kada jau pamatė, kad jau realutas, jau buvo apie 6-7 tūkstančiai dolerių, tais laikais buvo labai didelis turtas. Tie, kurie neturėjo pinigų, norėjo prisidėti, dėdavo po $10 kas kiek mėnesių, kol tą $100 įdėjo, nes pilnas įnašas buvo $100. Aišku, buvo ir tų mecenatų, kurie įdėjo daugiau, bet daugumai tai buvo iš paprastų žmonių, ne tik tautininkų reikia pabrėžti. Tautininkai pradėjo tą judėjimą.
Ir jie tada pradėjo ieškoti, drąsiau kalbėti, ieškoti ir 61 metais ponas Kiršonis, kuris čia buvo vienas iš veikėjų, vienas iš to komiteto, surado pastatą, valdyba, fondas tautinių namų, patvirtino, kad tas pastatas realistiškas, kad galima įsigyti ir tą pastatą nupirko. Gal dėl to jam pavyko surinkti lėšas ir įsteigti tuos namus, kadangi tai buvo toks labai vieningas judėjimas. Pas juos tik vienas tikslas buvo Lietuva, Lietuvos nepriklausomybė. Tai jie buvo tuo labai stiprus, jie buvo vieningi. Tautiniai namai buvo, žinau, kad buvo Bostone, anksčiau įsteigti, buvo Čikagoje ir girdėjau, kad buvo ir daug kitų miestų. Ir jie visi buvo likviduoti su laiku. Kažkaip nebuvo to vieningumo tokio, koks buvo čia Los Angeles ir tokio ryšto. Nugalvoju, gal ir dėl to tas ryštas buvo stipresnis, kad juos išlaikyti, kad tai vienintelis mūsų lietuvių turtas čia. Parapija nėra mūsų, parapija mums kaip ir nelabai priklauso, mes turim ten teisę būti, renginius rengti. Ir aišku, tai mūsų židinys lietuvybės šiandien didelis ir labai vertiname, bet vieną dieną, jeigu negana lietuvių bus, lietuviai gali prarasti teisę, turėt savo kunigą, kleboną ir baigsis mūsų tas visas centras lietuvybės. Tada mums pasilieka lietuvių tautiniai namai, kuriuos galima, aišku, iškeisti į didesnius, į erdvesnius, į praktiškesnius dėl renginių ar kitų dalykų. Tai va, mes už tai taip tą vertinam. Atskridau į Kaliforniją 78 metų kalėdom, pamačiau, koks nuostabus kraštas, buvo šimtmečio žiema Čikagoje. Tais metais nusprendžiau atvažiuoti čia gyventi. 80 metais berods įstojau į Tautinį sąjungą, tuoj pat išrinktas buvau į valdybą tautinių namų ir nuo to laiko iki šiandien taip ir dirbu su šita organizacija. Dabar, kadangi tas laikotarpis viruso, COVID-o toks sudėtingas, tai nieko nevyko per paskutinius pusantrų metų, bet mes turim apačioj nuomojamas patalpas, jas toliau prižiūrim, jos nuomojamos, duodam mums pajamas, moka mokesčius, o kas liečia šitą salę ir kitą salę, tai judėjimas pristabdytas, bet jis buvo labai aktyvus. Čia vyko renginiai, vestuvės, visokiausi baliai, politiniai renginiai, koncertai, turim nemažas pajamas, visa valdyba dirba nemokamai, neatlyginamai, tai mūsų visuomeninis darbas ir gavę pinigus, kiek sutaupom, dalį paliekam dėl mūsų ateities, dėl remontų, dėl galbūt kada nors iškeitimų į didesnius namus, jeigu bus reikalas. O kitą dalį duodam išdalėjom organizacijom, spaudai, mūsų ansambliams, lituanistiniai mokyklai, remiam, kitaip sakant, visas tas lietuviškas organizacijas, kurios kreipėsi pas mus. Mūsų informacijos šaltinis Santa Monikoje buvo Albinas Markevičius, tai žmogus stovėjęs prie Santa Monikos ištakų, žmogus gyvenęs ten dar tada, kai tai nebuvo milijoninis kurortas ir gyvenantis ir šiandien. Būdamas 92 metų amžiaus, jis vis dar važiuoja į darbą kiekvieną dieną į savo nekilnojamojo turto agentūrą ir yra puikios atminties. Jis mums papasakojo apie Los Andželo aglomeracijoje gyvenusius ir dirbusius lietuvius nekilnojamojo turto vystytojus, kurie prisidėjo prie to, kad ten atsirastų pastatai pavadinti Rūta, Trakai, Ambercrest. Statybą pradėjom 1969 ir per 3 metus pastatėm 9 pastatus. Ir tada darėm pertrauką dėl to, kad reikėjo profesionalų kontraktorių ir buvo sunku surasti dabar, kai mūsų sūnus perėmė tą statybą, tai jisai daro žymiai didesnio masto ir pagal dabartinius modernius metodus ir kol kas gana sėkmingai tęsiasi. Čia daugiausiai lietuviai tai įsigijo nuosavybės, jau statytas anksčiau ir daugumas dar tebe turi tas nuosavybės. Vienu metu Santa Monika pagal mokesčių įvertinimo sumą lietuviai turėjo 10% nuosavybių Santa Monikoje, o gyventojų lietuviai sudarė tik 0,5%. Lietuviai, kurie statė, kaip Paulius Aras, vieni statė, kiti pirko ir pavadino lietuviškai. Bet ne visi išlikę, bet dar yra. Iš visų miestų JAV, kuriuose buvom per šią ekspediciją, tik Čikagoje praleidom daugiau laiko negu Los Andželė, tai susipažinom ir bendrai su ta Los Andželo atmosfera. Savotiškai ateities miestas, bet
visai kitoks ateities miestas, nei įsivaizduojam mokslinės fantastikos kūriniuose. Tai ten nėra kažkokių geležinkelių greitųjų ar kažko, nes visai nėra viešojo transporto praktiškai beveik. Užtat yra milžiniški greitkeliai, 12 juostų, susikertantys daugiau aukščiam sankryžom ir nuolat ten važinėja 100-120 km per valandą automobiliai tais greitkeliais per miestą. Renkantas lietuviško paveldo vietas Los Andžele, labai reikėjo gerai planuotis, nes ten negali taip, kad 11 valandą ten, 13 jau susitinku ten, 15 ten, kaip daugelį mažesnių miestų. Ne, tai jeigu tu vieną dieną važiuoji tą pusę Los Andželo, tai geriausiai surink tą dieną tas vietas toj pusėje. Išvažiavot iš Los Andželo, miesto aplinka greitai pasikeitė, greitkelis susiaurėjo, mašinų sumažėjo, miestą ir begalinius jo priemiščius pakeitė dykumą. Na, pajudėjom link Arizonos, jau visai kitokios valstijos ir jau vietos, kur lietuvių paveldas retas, bet vis dėlto labai ypatingas, tai tie buvę laukiniai vakarai.